Tačiau Filipavičius tvirtina turintis daug idėjų ir žada reformuoti daugelį gyvenimo sričių, be to žada į Lietuvą pritraukti didžiules investicijas, kurias esą sukurs jo būsimas verslas. O apie kokią sumą kalbam? 100 milijardų. O iš kokio, gal galite išduoti nors vieną kažkokią ten apie ką bent jau, čia kas čia per verslai, nes... Nu, turiu vieną idėją, praktiškai Facebook'o lygio, tik truputį kitokią. Įsivaizduokit svetainį interneto, kur žmonės kartais lankydamiesi esant poreikiui turėtų ten nuo keliasdešimt iki keliasdešimt tūkstančių litų realią naudą, o įmonės nuo kelių šimtų iki kelių šimtų milijonų.